Контроль скорости 70 км в час. Registratoriai su radaro detektoriais iš urmo.kaina.lt praneša apie greičio matuklius kelyje, aptinka stacionarius greičio matuklius, rankinius greičio matuklius, lazerinius matuklius, nežymėtus policijos automobilius ir netgi praneša jums apie vidutinio greičio matavimo atkarpas. Registratoriai turi specialius detektorius, aptinkančius greičio matavimo prietaisų skleidžiamas bangas, todėl jums praneša apie matuojamą greitį iš anksto. Pirkdami iš urmo.kaina.lt gausite naujausią programinę įrangą, nemokamus nuolatinius Lietuvos ir kitų šalių radarų duomenų bazių atnaujinimus, 2 metų garantiją ir nemokamą pristatymą visoje Lietuvoje per vieną dieną. Užsisakykite internetu urmo.kaina.lt arba užsukite į urmo.kaina parduotuvę Vilniuje ir pasikonsultuokite vietoje.